Sveiki visi mano mėly Dominiko reportažai žiūrovai. Na kągi, šiuo metu aš esu autostradoje Kaunas-Klaipėda ties Ariogala. Na ir spėkit, kur aš važiuoju. Aš važiuoju į Rusnę pažiūrėti potvinių. Na taip, aš tikrai noriu, kad tenais būtų tie potviniai, bet aš nesu iki galo įsitikinęs, ar ten jie yra, ar nėra. Tik žinau, kad greičiausiai minija bus patvinus. Na kągi, tad susitikime kelyje link Rusnės. Na kągi, aš šiuo metu judu pro Raseinius, vaizdas pro langą štai. Toks mes judame autostradą iki Kryžkalnio, liko 30 km. Na, tada aš manau susitinkame Kryžkalnyje. Ojojoj, privažiavom Kryžkalnį pilt kaip iš kibiro pradėjo, pasižiūrėkit. Nu ką, išsukom iš autostrados, kokį kelią turim. Na taip, jau pravažiavom Šilalę ir dabar iki Šilutės jau... Ai ne, mes tik išsukom link Šilalės ir dabar jau iki Šilutės važiuosim tokiu keliu. Štai pasižiūrėkite, koks potvynis. Laukai užpilti. Na čia prieš tai buvo, bet ten va kaip ežeras, žinokit, atrodo. Bet iš tikrųjų čia tėra tik tais potvynis. Na, labai džiaugiausi, kad bent kelias neužlietas, bet viskas aplink kelią, va ten toliau biški, viskas užlieta. Gražumėlis. Pasižiūrėkit, koks platus Nemunas ties savo delta. Rusnė. Na štai kokiu keliuku mes įvažiuojame į Rusnę. Wow. Pasižiūrėkit, elektros stulpai užlieti, viskas užlieta. Super. O štai čia irgi ne koks ežeras, kaip jūs spėjate, čia tiesiog yra užpilti ūkininkų laukai. Wow. Štai dėl ko aš važiavau į Rusnę, į kitą Lietuvos galą. Na kągi, aš šiuo metu atvykau į Rusnę, balas, lietus ir ten turbūt nesimato, jau matos, kad draudžiama važiuoti tai. Ką, aš atvykau čia ir dabar mes eisime. Štai čia yra paminklas, apsemtas. Na štai, Rusnės pamatėme, kiek pamatėme, o dabar aš esu sustriukė tik todėl, nes mes dabar važiuojam Ventės ragą ir aš to jaus vėl išlipsiu. Tad susitinkame Ventėje. Gerai. Nu taip, aš nusprendžiau, dabar susitinkame ne Ventės rage, o štai temtas kelias. Tiesiog važiuoji. Ir kaip jūros pakrantė vandenėlis. Taip atrodo kelias šiuo metu. Ale apsemtas. Oi, biškis užlapsiu. Čia yra Žalgirių pažintinis takas Šilutės rajone. Nu ir Konės pažintiniai takai. Pasižiūrėkit, nu. Yra, va. O, einu pažintiniu taku. Ne, ką, aš neįsiu, žinokit. Batai tokie, sušlapsiu. Nu ką, stemba, viskas yra, va, normaliai, medžiai iškirsti, bet šiaip čia miškas apsemtas. O ten yra toliau apsemtas kelias, be jokio ženklo. Nu ką, o čia žmonės taip važiuoja namo Rusnėj. O, ten kažkur toliau kažkokia mašinytė stovi, bet šiaip, va, palieka žmonės mašinytės ir keliauja pėsti. Štai čia, ponės ir ponai, yra mistinis ženklas, dviračių takas ir aplink jį nieko nėra. Aš pats dabar niekaip nesuprantu, kas čia. Nu jo, čia tikrai gera byla. Na kągi, atvykome į Ventės ragą. Norėjome pamatyti ledų sangrūdas, bet čia ne ledelio. Nu ką, o dabar aš keliauju ant molo. Žemyno pabaiga, jūrų pradžia. Štai viskas. Ate žemynė. Labas vandenyne. Wow. Keliaujam. Štai čia yra vandens matuoklė. Aš esu štai čia. Žiūrėkit, prie putoja vanduo. Bum, bum ir putų nebebus. Na kągi, štai čia ties jūsų akimis yra kabantis. Štai čia prieš jūsų akis yra ilgiausias kabantis tiltas Lietuvoje. 130 metrų. Na kągi, tad keliaujame ant tilto. Štai taip atrodo ilgiausias Lietuvoje pėsčiųjų tiltas. Kabantis tiltas.
Opa, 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 opa. Ir pasižiūrėkime. Na taip, tikrai tiltas tvirtas, kadangi aš tikrai daug pastrapoliau, bet jisai nesugriuvo. Opa, opa. Nu ir štai kaip aš dabar. Buvau Ventės rage ir stebuklingai atsiradau Palangoje. Šiuo metu einu Basanavičiaus gatve ties jos. Štai. Ir gražioji Palanga. Štai taip šiuo metu atrodo Palangos tiltas, Lietuvos ir Ukrainos vėjas, vaisinės, bangos, normalios. Štai. Lyg ir gelbėtojai jokios vėliavos neiškėlė, keliamiko. Na ką, jau kaip matote iš video kokybės truputį sutemo. Šiuo metu yra po 6:06 ir manęs laukia nuo Palangos iki Kauno 3 valandos kelio. Tada aš manau, važiuojam. Na, jeigu jau pažiūrėjai iki galo, tai visų pirma labai ačiū tau, kad žiūrėjai, aš jau šiuo metu esu Kaune. Na ir jeigu jau pažiūrėjai, tai paspausk like, paspausk subscribe. Ir būtinai, jeigu komentarai išjungti, aišku, nekomentuok, bet jeigu jungti, tai būtinai pakomentuok, ar tau patiko šitas video, kaip vertini šitą kelionę. Na ir kur norėtum, kad nuvažiuočiau toliau, o jeigu komentarai bus išjungti, tai aš paliksiu L paštą šitiem komentaram. Na gerai, prenumeruojam, na ir beje buvo praeitą kartą paskelbtas konkursas per praeitą video, kad atspėti skonį, tai taip jį atspėjo ir užsiprašė žmogus į Suvalkus. Na taip, tai aš manau, surenkam 50 prenumeratorių ant šito kanalo ir varom į Suvalkus. Na gerai, tai dabar mano manimu susitinkame Daugpilyje už savaitės. Viso gero.